Dar kartą labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Tęsiasi pirmasis Betsafe LKL varžybų turas. Rimčiau pasipriešinti. Kitas, kuris turi Eurolygos patirties, yra su Nilsu Gifai, žaidęs Berlyno Alboje prieš porą metų. O Manulio Komtas. Tai nežaidęs Lietuvos krepšinio lygoje. Ir kaip sujuda dabar Jonaviškiai, išmesdamas tikrai nemažai tolimų metimų. Tarkim, Turkijos lygoje per 9 rungtynes, 9. Ir Kalilas Tomas. Laklenas Andersonas, kokį sprendimą pasirinko ir... Ir 2 sekundės, Lekomtas bando uždaryti kėlinį ir jį uždaro. 24-27, komandos per kėlinį surinko. Pernai dubleriuose po 10 taškų rinko jis. Geoffrey Lovernas. Lekomtas. Ir pelno taškus. Belgas ataka, bet nepasimovė ant Žalgirio gynėjo paklaidinimo aikštelės šeimininkai. Nesu Anadolu Efes pasinaudoti dar ne pačia geriausia Lietuvos čempionų forma. Visai sunybo sutrukdo kolumbiečiui. Ulanovo. Gražus dvi žingsnis. Gerai pastebėjai. Ir čia iš viršaus. Panašu, kad Janis čia eina, akivaizdžiai, negeriausias dar sportinės formas, geras derinys ir mesime daugiau tritaškių negu praėjusį sezoną. Ir čia Lekomtas po driblingo. Vienos išskirtinės savybės, jis tikrai labai atletiškas krepšininkas, labai mėgsta atakas baigti galingais dėjimais į krepšį. Lekomtas gal ir dar vieno tritaškio paieškos, meta ir pataiko. Na, bent jau šioks toks. Daug priklausyti, galbūt ir minutės per traukėlės prašys Šileris, jeigu taškus pelnys Šeškaus aplitiniai Leinas Andersonas. 3 taškai, 72-78. Žalgirio gynyba. Žalgirio perimetro krepšininkai. Ir kas čia vyksta? Nilsas Gifai turi tobulą progą, tai jo metimas 3 taškai. Vos 2 taiklus metimai iš 9. Tokia mūdėja statistika, klysta Jonava. Lukas Lekavičius bėga į priekį ir ramina žiūrovus čia. Lekomtas, Žalgirio pergalė. Galima nukelti kepurę prieš Jonavos komandą Virginijų Šeškovildą, Beržininkaitį ir žiūrovai atsistoja, ploja, manau, jie...